Nors daugeliui verslo įmonių dėl viruso COVID-19 protrūkio šiuo metu išsilaikyti yra sudėtinga, galimybių suradę Panevėžio verslininkai susivienijo, kad bent jau medikams su liga kovoti būtų paprasčiau. Kai kurias įstaigas jau pasiekė reikalingos saugos priemonės. Visi mes esam Panevėžio žmonės, visi mes esam Lietuvos žmonės, tiek verslas, tiek šiaip žmonės, gyvenam kartu. Sėdim vienoje valtyje ir noris tas problemas kažkaip tai kažko prisidėti, nes prisidėti yra šiaip gera. Ir va, Panevėžio krašto pramoninkų asociacija pasinaudojo progą tuo, kad Lietuvos pramoninkų konfederacija paskelbė akciją, kad renka pinigus tam, kad nupirktų didelį kiekį įvairių priemonių medikam ir būtų galima juos paskleisti per Lietuvą. Tai va, mes pravedėme pinigus ir dabar jau pradėjo atvažinėti šiuo atveju respiratoriai, kitą savaitę jau atvažiuos vėl daugiau priemonių. Ten chalatai, akiniai, antbačiai. Tom įmonėm šiandien irgi yra, nėra labai paprasta ir lengva gyventi, bet jie, suprasdami bendrą reikalą, prisidėjo pinigais tam, kad tie dalykai atkeliautų pas mus. Tai va, tai galiu paskaityti. Tai va, bendrovės Metalistas, Adaksas, Krišiūno firma Igis, technologinių procesų automatika, Raibekas, Autos Milga, Panevėžio Aurida, Panevėžio Stiklas, Elsista, Profibus, Vitrimta, Panevėžio Fonas ir advokatas Audrius Dūzas. COVID-19 ėminių punktą bei karščiavimo kliniką kuruojantis Karolis Valantinas tikina, kad šiuo metu apsaugos priemonių jau netrūksta, bei pagal dabartinę situaciją jų netgi pavyko surinkti porai savaičių į priekį. Tačiau ramiai jaustis, kol nežinia, kiek gali užsitęsti protrūkis, medicinos darbuotojai negali. Į priekį žiūrint porą savaičių, laikotarpiu kaip ir viskas gerai, kaip ir viską mes turime. Praktiškai viskas, tik tai biškių kombinzonų dar toks yra galvos skausmas, bet manau, kad mes turėsim viską. Pramoninkai padovanojo ten, jeigu neklystu, 400 vienetų respiratorių. Dėl ko mums ir ačiū jiems sakom, kaip sakom, tai va. Nes irgi buvo toks trūkumas, tai dabar kaip ir turime. Šiuo metu, kas mums reikalinga. Nu, kaip mes turime, šiandien ir to, kaip sakau, ten 10 dienų į priekį, matot, nežinom, kiek laiko čia viskas tas tęsis, suprantat. Ką mes turėjom prieš 3-4 savaitės atgal, kaip gyvenam, tai tas, kad vieną, kaip sakyt, 2 dienas į priekį matydom, kad mums gali pasibaigti, to dalyko jau nebėra, suprantat. Nu, ir tikėkime, kad tas teorijai čia kaip mokslininkai šneka, jeigu atšils, gal ir tas, kaip sakyt, tas virusas gal laikinai atsitrauks iš mūsų visuomenės, kaip sakant. Verslininkų parama išdalinta mobilių viruso ėminių punktą bei karščiavimo kliniką koordinuojančiai miesto poliklinikai, palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninei bei kitoms medicinos ar socialinės paslaugas teikiančioms įstaigoms ar skyriams. Išgirdo apie tą akciją ir Panevėžio Lions klubas. Jie irgi pravedė savo šiek tiek pinigėlių, irgi respiratorius gavo ir nuvežė Švento Juozapo globos namams ir kaip čia vadinasi, nu šiaip iš esmės gimdymo namams, kuriuos visi gerai žinom, kurie yra Panevėžio miesto ligoniniai. Tai vat atidavėm jiems, kad jie galėtų saugiai rūpintis mūsų jaunąją kartą, kurie ateina. Daugiausiai apsaugos priemonių medikams reikia šalies miestuose, kur užsikrėtimų skaičius yra didžiausias. Šiuo metu tokie miestai Lietuvoje yra Vilnius, Klaipėda, Ukmergė ir Kaunas. Jei užsikrėtusių COVID-19 būtų dar daugiau, 1000 vienetų apsaugos priemonių įstaigoms reikėtų kasdien.